Sveiki, laidos pakvaišę dėl grožio žiūrovai, gerbėjai. Šiandien mes pabandysime mesti iššūkį. Ne tik jum, kurie kartais labai skuba, važiuoja automobiliu, nespėja pasidažyti ir nespėja atrodyti gražiai. Šiandien mano automobilyje yra Kristina Ivanova, dainininkė, verslininkė, grožio guru, kuri pabandys mano vairuojamam automobilyje pasidaryti savo makiažą. Labas, Kristina. Sveiki, kaip aš sakau, įdomus, iš tikrųjų, šiaip dabar klausiau, vat, kaip viską pristatinėjo, tai ir galvoju, man ne pirmą kartą jau tenka dažytis automobilyje. Aš, žinai, iš tikrųjų turėjau šitą klausimą, nes aš įsivaizduoju, kad atlikėjam ir tiem žmonėm, kurie labai skuba, tai tikriausiai tikrai yra tekę... Darbo labai... dalis tokia gaunasi, taip, taip, ir labai, labai įvairiose vietose dažytis ir šiandien matai, kaip gražiai šviečia saulė ir... Tikrai taip. Viskas užsakyta, viskas tobula. Dabar jau esi šiek tiek pasidažius, tai... Aš esu su tokiu, kaip aš sakau, kiekvienai dienai skirtų makiažu. Aš pabandysiu, kadangi, žodžiu, kiekvieną rytą man tenka tikrai darytis makiažą, kadangi dirbu grožio srity, turiu grožio saloną, tai visą laiką kažkoks toksai, kaip sakau, bazinis makiažas, tai turi būti kiekvieną dieną. Ir mes šiandien pabandysim tiesiog transformuoti galbūt šitą makiažą į ryškesnį. Ir pasižiūrėsim, kaip seksis, žodžiu, man tai padaryti automobilyje. Nu, tokiu savo iššūkiu irgi prisidėjau, pabandysim prisikliuoti blakstienas. Jėga. Tikrai taip, žodžiu, vat, čia labai bus įdomu, su blakstienam yra reikalų. Tai vat, mes šiandien pabandysim iš tikrųjų tą makiažą modifikuoti, iš to tokio dieninio, gal tokio ryškesnio, tai vat, pažiūrėsim, kaip seksis. Gerai, tai aš siūlau tau pradėti. Taip, gerai, mes... taip, susirinkau truputėlį tokį bazinį papasako, kas yra tavo bazinis tas rinkinukas. Tai, kaip šiandien įsidėjau, aišku, tiek man čia to makiažo priemonių tu nereikės realiai, įsidėjau dvi kosmetinės, mano iš esmės, ta prasme, kiekvienos dienos makiaže man užtenka kreminės pudros, kontravimo paletės, antakiai ir, aišku, lūpos. Man svarbu, aš kadangi daug bendrauju su klientais kiekvieną dieną, tai man labai svarbu yra, kad būtų lūpos būtent taip padengtos tinkamai, kad nereikėtų ten visą dieną tiesiog taisytis. Pradėsim, va, įsidėjau ir specialiai tiesiog naujas blakstienas ir vat, norėjau specialiai įsidėjau dar ir panaudotos parodyti, kad, kad jos ne vienkartinės. Ne vienkartinės, taip. Jos yra natūralaus plauko blakstienos, iš tiesų galima pasirinkti pagal jūsų, na, tiesiog poreikį. Gali būti, vat, pavyzdžiui, šios yra mano koncertinės jau naudotos, matosi, aš esu klijuotos dvi, ne, tai iš tikrųjų tai čia yra tas pats didžiausias, vadinkim, dydis jau. Mes turime ketvirtą numerį, štai, bet jos, va, tai yra jau tai kaip jos klijuojasi čia? Dedasi klijukai ir va taip klijuojasi. Pasiryškinsim mes šešėlius, ane, pasidarysim, tai va, naudosim šią mano paletę, tai tokia labai jau... Tokia labai natūrali, ar ne? Labai mano, va, mylimiausia, matosi, kad naudota, ir tai vieną savo palikau, tai naują pasiėmiau, dar visai nepranaudota tokia praktiškai. Jeigu nemokam pasidaryti pravedimo, to skysto, na, vadinkim, liner, kaip pas mane yra skystas, imam juodą šitą spalvą, jinai yra super pigmentuota. Būtent formulės tokios ir šiaip yra sukurtos taip, kad tu gali, pavyzdžiui, net ir šlapinti šitą refilą, vadinkim, ir tu gali pasidaryti ir, jeigu nori, ir skystą pravedimą. Žodžiu, nereikia tau 10 produktų. Man todėl ir patinka. Tu kosmetiniai gali turėti ten keletą tokių priemonių, ne? Dar vat irgi, ką aš naudoju, taipogi ir veido kontravimo paletę. Tačiau, jeigu mes tik ją vieną ir tai turim, būtent joje yra veidrodėlis, būtent šitoj paletėj. Kodėl šitoj? Todėl, kad šią paletę mes galim naudoti ir kaip veido kontravimui, ir taip pat akių šešėlių, jeigu labai kažko vat prireikia, ne? Moteris rodo savo grožio triukus. Taip. Pavyzdžiui, tarkim, strėlytės nusipiešti naudojant plaukų sektuką. Taip. Ta prasme, tai, kas tavo gyvenimą, tavo grožio rutiną padaro gerokai paprastesnė. Ar tu turi kažkokių tokių triukų, kuriais galėtum pasidalinti ir kas būtų, žinai, labai naudinga kitoms moterims? Aš galiu pasakyti, man net truputėlį kažkaip gavau, man tai nepalengvintų gyvenimo ieškoti sektuko ir pasidaryti. Žinai, tą pravedimą. Bet čia jau praktikos reikalas. Taip, ten, pavyzdžiui, labai labai geras dalykas yra klijuojami tokie kaip teipukai, nu, vat, juostelės. O iš tikrųjų, jeigu tu nori padaryti tokią makiažą, kuris yra, vadinkim, kaip čia
labai aišku, su iškia nubrėžta linija. Aš tokio mokinausi, būtent šios technikos aš mokinausi pas vieną labai žinomą Lietuvoje visažistę. Tikrai to visą kursą praėjau, tikrai ten yra ką veikti, ne, kad padaryti būtent tą techniką su to nubraukimu. Tai vat, tai aš pagalvoju, vat, būtent tos tų juostelio klijavimą šiuo atveju. Bet palauk, ten tos juostelės yra kažkokios specialios šiandien, ne ta lipni juosta, kur mes dovanas pakuojam. Iš tikrųjų, tai tiesą pasakius visko, tai man teko matyti, ta prasme, interneto platybėse ir su paprasta lipni juosta bandė. Taip, ten yra specialios, nu, kad tiesiog lengviau naudos nusimtų, vadinkim. Bet aš manau, kad ten išbandė ir su visom tom lipnio juostom, kokiam tik įmanoma, kad pabandyti iš tiesų. Tai taip, tai palengvina tą makiažą. Nežinau, man va būtent mano toksai, vat kaip ir aš kūriau tą visą savo dekoratyvinės, ane, kosmetikos liniją, mano buvo ir mintis, kad moterim palengvinti, sumažinti mūsų produktų kosmetinėje kiekį ir faktą sutaupyti pinigų. Nes mes prisiperkam. Iš tikrųjų, kadangi aš jau dirbu grožio srity 10 metų ir tikrai žinau, kad viskas yra kūriama moterim taip, kad kiekvienas produktas būtų atskiras, kad mes tik pirktumėm, pirktumėm ir pirktumėm. Na, pavyzdžiui, antakiam padažyti skirta paletė. Šešėliam ten skirta paletė va tokia. Ir specialiai nesudėta tos topinės spalvos, kad tu turėtum pirkti tu vos ne 5 paletės, žinai. Tai vat mano toksai, tas visą gyvenimą yra tas principas, kad tokį turėti multifunkcionalumą. Tai kas man iš tikrųjų, na, ir padeda greičiau tą makiažą pasidaryti. Vadinasi, jeigu aš turiu ten vieną kažkokią paletę, nu, man nereikia krapštytis tada ten ir ieškoti 10 antų, ane, skirtingų produktų. Tai vat man, aišku, man lengva be šnekėti, kai aš... Labai lengva, aš klausau ir girdžiu, kad... ten, ir pabaigusi kursus, ir aš tarptautinė mokykla ir makiažą esu pabaigusi, iš tikrųjų daug labai ir stažuočių visokių, man labai buvo įdomu, ir aš labai ilgą laiką dirbau su makiažas. Paprastam žmogui, kiek reikia kosmetikos turėti? Paprastai moteriai, ne? Paprastai moteriai. Skista pudra tinkanti, tada su kuo užfiksuoja, tai arba biri, arba kompaktinė, būtinai reikia užfiksuoti iš tiesų, kad nori išlaikyti tą makiažą ilgiau dienos eigoje. Tada reikia pakontruoti veiduką, tai gali būti ir viena spalvytė, kad ir ten, nežinau, mėgstamų skaistalų jūsų, gali būti rusvi tonai, gali būti rusva su persiku, rusva su arba rudas su kažkokiu pink, tokiu rožiniu atspalviu. Nuo jūsų, aišku, na, kitaip tariant, pagal odos visą tipą mes pasižiūrim, ne, ko reikia. Tada kažkokios palėtytės šešėlių, jeigu reikia, jeigu mėgsta iš vis naudoti tai. Tušas, būtinai, kaip aš sakau, va, tušas, man tai būtinas yra dalykas. Ir kas patinka kam? Gal lūpų pieštukų pasidengia lūpas, gal lūpų dažais, gal lūpų blizgio, ne? Antakius tvarkosi irgi kaip žiūrint. Ar ten, nežinau, tvarkosi su šešėliu, ar tvarkosi ten su kažkokiu skistu. Tai kiek čia išvardinu, man atrodo, 6 gal produktai gaunasi kažkas tokio. Max reikia. O kiek mes turim? O mes turim tūkstančius. Mes turim tūkstančius ir dar kiek mamom atiduodam. Teisingai. Mes su kosmetologe sakom, šių dienų yra didžiausia problema. Mes taip pavadinom kosmetologę, taip nedaprausitas. Ir tai yra odos ligų atsiradimo priežastis. Žinai, Kristina, tu turi tą profesinę ligą, kur matai kiekvieno žmogaus makiažo, odos kažkokius minusus, pavyzdžiui. Tu susitinki su žmogum, tu kalbiesi, ar ne, ir galvoji, o Dieve, kokią tu klaidą padarėjai, ir ar pasakai jam tai? Mes nesam tobuli, kad viską mokėti. Aš ir pati va dabar važiuojam, sakau, oi, kur pašvečia saulė, oi, plaukelį čia yra, reikia išsirauti, čia kažkas biški po pokreivėje atrodo, nes namie, jeigu skubėjai, va, kažkiek trūksta, kažkiek ant tokio šitas gražys tvarkytas, šitas ne kaip pavyzdys. Bet žinot, ką aš matau? Aš, kai atsisėdu į lėktuvą, aš peržiūriu, pasme, yra tikrai profesinė va, šita va, problema, aš peržiūriu visų keleivių galvas. Tai yra dažyma. Tai, pavyzdžiui, kaip dabar mitas yra, plaukų džiovintuvas, neva blogybė. Nu, vat nesąmonė, nes tai jau, kaip sakau, pas mus iPhone'ai jau tokie, ne, yra robotai jau vaikšto, žodžiu, po miestą. Vos, ir būtų keista, jeigu nebūtų išradę, ar ne, kažkokių stebuklų. Plaukų džiovintuvo, jis yra iš tikrųjų vienas iš tokių svarbesnių dalykų iš vis, vienas iš svarbesnių dalykų, nes jeigu tu kažkur ten, nežinau, renginį, ar kur ten nesi, ir taip toliau, nu, tai taip, žmogus ten, ar, nu, jam irgi svarbu, aš irgi norėčiau, kad man pasakytų, ne, aš dar pas mane ten tarp dantų krapas. Taip, taip.
Tai žodžiu, kažkaip bandau surasti blakstienų klijus, bet kažkaip sudėtingo, kai man čia sekasi. Aha, tikiuosi, kad paėmiau, radau va. Lietuvės moteris save myli? Taip, lietuvės moteris šis yra labai gražios moteris, labai protingos moteris ir ar jos save myli, sakyčiau taip, bet nepakankamai. Uh-huh. Mes tokios esam, kaip sakau, moteris, kurios kažkaip linkusios atiduoti save, žinai, daugiau uh-huh. negu reikia ir pamirštam save. Tai aš labai noriu irgi priminti ir kartais savo, net man pačiai galioja šitą taisyklę. Aš irgi esu tokia, kad aš geriau atiduosiu. Ir pavyzdžiui, vakar kažkaip sėdžiu ir galvoju, nu kada aš buvau paskutinį kartą masažą. Uh-huh. O prasme, elementariai uh-huh. atostogose. Mano jau kolektyvas sako, kad nu, Kristina, come on, gal jau laikas atostogauti. Sako, kada normaliai buvai atostogų? Prieš 5 metus. Oho. Tai oho. Taip, kad nu, aš čia man nesiskaito jų komandiruoti ten uh-huh. į Italiją grožio reikalais, ne? Tai va. Ir kai pirmą kartą, jeigu klijuotis iš vis gyvenime blakstienas, aš visą laiką rekomenduoju klijuotis tada, kai tu niekur neskubi. Kai tau nereikia į balių. Uh-huh. Ir kad nereiktų nervuotis. Žodžiu, turi laiko namie, pasiėmė blakstienas, išsiklijuoja, va, pasirodo vyružė, gražu, negražu. Žodžiu, ir taip toliau iš tikrųjų, tai aš taip vis pasijuokiu. Tai va, ir aš tai sakau, klijuokitės taip, kaip jums patogu, bet aš jums tiesiog ties viduriuku. Ir bandau jas va, taip prisidėti ties viduriu. Dabar svarbu dabės kokios nepagal. Nieko tokio, aš va tiesiog va atrodo, ne? Ir tada galiu tvarkytis jau jas stumdytis, kaip aš noriu. Net automobilyje, ne? O štai net automobilyje, tikriausiai tai viskas pavyksta. Ojei, o su atsargiai, su pincetu, žinai. Viskas gerai. Tai vat gaunasi toks, jeigu pavyzdžiui, prisikliavom blakstienos ir jos, čia esi super ilgo, čia jau koncertinės, aha, mano, ne? Aha. Koncertinės fotosesnės, jeigu jums nepatogų duria vat, kažkoks kraštas, kaip pavyzdys, aš vat tiesiog parodysiu, mes paimam blakstienas, nesvarbu, kad jos buvo užklijuotos, aš nuklijavau, uh-huh. ne, uh-huh. ir nebijokite jų vėl prispausti ten, kur jums reikia, kad jums būtų komfortas, kad niekur nedurtų. Antrą blakstieną klijuosim, tai irgi tas pats principas galioja. Iššūkis ne tik priklijuoti, bet priklijuoti lygiai su pirma. Priklijuoti, kaip sakant, ne ant tokio kokio, ne? Jo, tokia smulkmena. Tokia smulkmenytė. Esi iš tų žmonių, kurie šiukšlės neša pasidažę būtinai, ar gali išeiti į gatvę ir tau jauku visiškai be makiažo? Su pižama galiu išeiti. Man ant tiek yra vienodai, aš negaliu, ta prasme, man visiškai jokių problemų nėra. Nu va, antra blakstiena. Mhm. Paprastai, greitai, ne? Ir visą laiką, kai va, blakstienas užsidėjau tokias didesnės, aišku, noris yra pačios truputėlį ryškesnės, mhm. tai normalu pabaigti tą, užbaigti makiažais, toks gaunasi, ta yra akis tokia jau, žodžiu, ta žvilgsnis toksai didelis, nu jos labai čia, labai jau didelės blakstienos. Mhm. Taip, lūpos. Aš irgi nufilmuosiu kaip gerai. Pamoką, žinai, savo, kad turėčiau. Lūpos, labai svarbu apsivesti lūpas pieštuku, čia tikrai labai rekomenduoju, nes mes turim tada ribą tarp mūsų kreminės pudros ir lūpų, nes toliau mes naudosime lūpų dažą, kaip užpildą vadinkimą, ne, tai vat, aha, štai konturiukas, galim su juo irgi šiek tiek praeiti, bet realiai mes naudosim lūpų dažus. Bet, vat, matom, ne, kiek su dažais mes nu, neprieisime. Galbūt, žinai, kažkokiu tai patarimu gali pasidalinti, kaip padaryti, kad jos ilgiau laikytųsi, kad nenusivalgytų. Jeigu aš lūpas būčiau padengusi pieštuku visas pilnai, ane, ir tada šiek tiek nedaug paimčiau lūpų dažo, bet kad būtų tiesiog, kad nebūtų mums sausas lūpas, jis būtų toks, lūpų dažai yra kremiški, su vitaminu E, pas mus, pavyzdžiui, yra irgi. Tai man gali laikytis, o ne tai, kad gali, o visą dieną. Visą dieną. Jeigu valgau, nusivalgo šita dalis, vidus, ne? Kitaip tariant, kuo mažiau skysto aliejinio kremiško produkto, to ilgiau laikys. Tai labai ačiū tau, kad sutikai. Patiko man ta avantiūra, aš tikrai ačiū, kad susipirma. Labai gerai, mes sugalvosim ir daugiau tada gerai, būtinai pasikviesim. Ir ką, atsisveikinam su visais iki kitų kartų ir vairuokit savo. Saugiai, būkit gražus ir... Ir mylėkit save. Ir mylėkit save. Ačiū tau, Kristina. Ačiū.
Sveiki sugrįžę čia į Biology Research, kuriame mes nuolat domimės, kokiųgi paslapčių grožio yra, kurias galėtume pasidaryti ir atrodyti geriau. Raimonda, nors ir jaudinasi, bet žinau, ko jaudinasi, nes turi tokį aparatą, su kuriuo galima atjauninti galvos odą ir plaukus. Gal tiksliau net jauninti, labą dieną visų pirmiausia. Labai, ką ten galima padaryti? Bet sužinoti, kokia mūsų yra galvos odos būklė. Taip, ir bet dar kažką mes darysim šiandien. Ir tada darysime atstatomąją tokią stiprinančią plauko struktūrą procedūrą ir prieš tai išsiaiškinsime tiksliai, ko plaukui reikia. Plauko kritimas, plauko tankis, negyvos odos ląstelės, jautrumas ir pats plauko storis. 5 parametrai, taip, kuriuos galima padaryti kokiu būdu? Darant labai didelės raiškos nuotrauką su tokiu antgaliu. Turime šį? Taip. Aš palaikysiu šito, o jūs darykite nuotrauką. Gerai. Prieš procedūrą visą laiką išsišukuojam plaukus tam, kad lengviau pasiektume tam tikras vietas, kurias norime išmatuoti. Kaip matote, padaro labai didelės raiškos nuotrauką ir pritraukia ganėtinai arti, kad matytume tam tikrus niuansus. Taip. Dabar galime pasimatuoti patį plauko tankį. Turėsime visus rezultatus ir juos dažniausiai aptarime ir jau vėliau klientas visą tą savo diagnostiką gauna elektroniniu paštu. Mhm. Tai turi su savimi, kad galėtų prisiminti, kad galėtų pasižiūrėti ir tiesiog turėti. Ir, pavyzdžiui, jeigu reikėtų ką nors pakeisti, ar taip, ne, ties kažkuo pradėtumėte dirbti, ar ne, ir, pavyzdžiui, nežinau, iš nuvalymo odos stipresnį daryti, jūs žinotumėt, kas pasikeitė po tam tikro laiko. Taip, galim pasidaryti ir visą laiką matysime, kokia situacija yra šiuo metu, nes Biology Research ir yra apie būklę šiuo metu. Mes dabar matome, kaip galėtų atrodyti ir taip, matom tą tankumą štai čia nuotraukose. Taip, koks jis yra dabar. Mhm. Labai svarbu, tai yra negyvos odos ląstelės, nuo ko ir prasideda mūsų visa galvos odos priežiūra, kadangi jas pašalinę mes paruošime puikią terpę plaukui augti. Sakykit, Raimonda, tai kiek galima pagerinti, vat, pavyzdžiui, procedūrą, kurią jūs atliksite? Iš esmės, darant procedūras reguliariai, taip, ne vieną kartą, plauką pagerinti, pačią plauko struktūrą pagerinti galime labai nemažai ir galime tą patį plauką atstatyti net per kelis kartus. Kitą kartą jau po pirmos procedūros matosi labai didelis skirtumas, kaip buvo prieš ir kaip yra dabar. Pirmas žingsnis yra įvertinimas. Tai mes jau įvertinimą padarėme, pasidarėme diagnostiką, o dabar bus tokia kaip ir paruošiamoji stadija. Šveitimas, kaukė ir plovimas. Tai yra mūsų tokia paruošimo stadija. Tai dabar aš įmasažuoju galvos odą losjono P50. Jo, tiek daug. Tiesiog paskirstome ant galvos odos, tam patogiausia naudoti švirkštą, kad tikrai patektų ten, kur reikia viskas, kadangi mes paruošėme geresnę terpę jiems augti, kadangi jau jiems nereikia prasiskverbti papildomai pro negyvų odos ląstelių sluoksnį, jie tiesiog lengviau prasiskina kelią, tai reiškia, kad ir jų daugiau išauga. Įmasažuojam ir tada jau mūsų kaukės etapas yra. Šią kaukę sausas plaukas pasisavina geriau, kadangi kaukės sudėtyje yra daug visokių aliejų ir sausas plaukas tos aliejus priima daug geriau negu šlapės. Kaukė mūsų yra atstatanti, jinai sustiprina plauko folikulą, jo aišku neuždaro, kadangi uždaro plauko folikulą balzamas arba kitaip tariant kondicionierius, bet pas mus šiuo metu kaip pas balzamas yra, o kaukė pati, kaip minėjau, atstato plauko struktūrą ir sustiprina patį plauką. Taip. Tuo metu atsiminsi skirtumą, nori pasižiūrėti. Viena ranka, tiesiog palies, kokie jie buvo. Nes visi mes labai gudrus sakyti, kad jo, čia taip ir buvo. Taip. Aš jaučiu, norėsiu palyginti. Gerai. Ir kuriam laikui čia dabar reikės pagulėti? Maždaug apie 10 minučių. Užtenka 10 minučių? Taip. Naudosim mistą. Mistas tai yra tokia garų, šaltų ir šiltų garų migla, kuri turi labai daug mikro vandens dalelių. Šilto oro srove jinai atveria plauko folikulą ir tai padeda kaukiai įsiskverbti giliau. Ir tada, kada naudojamas šaltas vanduo, šalta migla, tai tada plauko folikulas yra užveriamas. Mes ją tiesiog paleisime ir matysime, kad eina garai. Ir šių garų pagalba, jie yra šilti, kaip ir minėjau, atveria plauko folikulą ir galvos odos poras. Ir aš noriu. Čia labai gerai, ne? Nu, pasakykit.
Tarkim. Ir ta drėgmė, ar ne, kuria... Čia kodėl sako, kad garbanojasi plaukai, jeigu lietingas toks drėgnas oras, ar ne? Čia apie tai? Taip, visiškai apie tai. O kas ten vyksta? Ten yra vandens? Taip, ten yra distiliuotas vanduo yra pilamas ir tiesiog kelia į viršų garus. Ir šiek tiek paslapties jūsų rankose. Taip. Ir jūs dabar daro tik tai tuos pačius galus, kuriuose yra kaukė? Taip, maždaug, bet iš esmės pats garas pasiskirsto visur. Mums taip tik atrodo, kad į vieną vietą, bet jisai pasiskirsto visur. Tą patį mistą, miglą galime su jie gulėti valandą laiko, bet dažniausiai mes to tiek nedarome, kadangi priemonės yra pasisavinamos daug greičiau. Ir tada plaunam. Ir šita dalis man irgi labai įdomi tiesiog žiūrovams temperatūra. Tokia, kad būtų malonė, nei per karšta, nei per šalta. Svarbus momentas yra tas, kad tik pradėję leisti vandenį, nedėtume jo ant žmogaus galvos odos, kadangi jisai bus šaltas. Čia kai turi vaikų, tai žinokit labai taip. Gerai, viską supranti, nes nu, jeigu tik tai nenori, kad riektų vonioje, tai reikia daryti. Va toks maždaug, taip, ar ne? Toks drungnas. Kaip čia pasakyti? Jeigu po dušu, tai būtų šaltoka. Ar ne? Bet jeigu plaukams tikrai labai ne. Tinka. Mhm. Ar ne per karštą. Fantastika. Mhm. Tas žodis. Šito žodžio visada sulaukėt? Taip. Kokių dar būna žodžių? Aš tuoj miegosiu. Ar galima man miegot? Ar jau užrašėt mane kitai savaitai? Taip, panašiai. Gerai. O kokia yra paslaptis, kodėl mes darom kiaukę ir tik paskui šampūną? Nes namuose įprastai kitaip darom. Taip. Priešingai. Dėl to kaukę dedam ant sauso plauko, kad ją pasisavintų plaukas geriau. Kaip ir minėjau, dėl tų aliejų, kurie taip. Nepasisavina, kai plaukas būna šlapas. Kaukės prabangumas yra rimtesnis negu šampūno, ar ne? Dėl to mums svarbiau yra, ką kaukė nudirbs mums. Taip, tikrai taip. Nors šampūnas irgi atlieka savo funkciją.